Sveiki visi, tikiuosi palsėję po atostogų ir šiame video aš su Keraičiu ir žiūrovais variau Squid Game'us. Varyti Squid Game'us buvo tikrai labai smagu, laiką praleidau tikrai labai prasmingai, žinoma vis geriau negu kai išsuetinti prieš smurfus arenoje. Dar noriu pasakyti, kad užsukite į Keraičio ir Lukutukis kanalą, ypatingai į Lukutukis kanalą, nes tai mano geriausio draugo kanalas, jis ten labai gerai žaidžia Rocket League. Dai, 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 yra, yra. Nepispar... Nu kur? Ir aplamai, manau, šioks toks supportas jo kanalui nepamaišytų. Tai va, gerą žiūrėjimą. Hello humans. Hello humans. I am human Bill. Waiting for players. Kad čia tu player laukti, kad čia visi susirinkė ir... Tai ką mato, kad tu priešai ne per greitį pajungi, tai mes negalim startinti čia autos, tai tu reikia call timers pasibaigs. Nu, ne, ne, aš suprantu, aš suprantu. Ne, tai tam ir problem. Lem prie tų durų reikėti, palauk, kuo šiandien dirbu. Vai, davai, davai. Žiaunam. Man pavardė Bill. Bėgam, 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 aš iki bėgu. Kur tu bėgi? Bėgo. Palauk manęs. Tik nežinau. Parkour, parkour. O, man atrodo, šiandien gerai bėgu. Jau kap čia. Aš tai bėgu ten, kur podis bėga. Sąsia, kur podis seksai bus gerai. Man atrodo, šiandien tau pat paskėsti lovoj. O, beveik esu. Ant to bumbolo, opa, opa, opa. Kur dabar? Taip. Apsikalbinkime. Taip. Priem per aukštą esu. O, tu ten trihardin, dar to parkūrų. O! Fuf! Kap, aš perėjau, nežinau, bet perėjau. Dabar nesusikau dabar, dabar nekalbėsiu pusė video dabar. Kalbėk, kalbėk. Stok. O, man šalia penis, kai. Tai, oi, oi, bėgu šitas. Stok. Tu kažkam pavalau, tu stok, saka, bet kažkam sustoji pirmiau vis tiek. Stok. O. Nu, dabar praradom keturis. Liuks, liuks, liuks. Liuks, liuks, pimpa, liuks. Spėsiu! Spėjau! Fuck! Keli žingsniai! Deprisikavau! Fuh! Perėjau vis tiek. Aik, aik. Ir polis perėjau, molodijot! Poni gal pasidalinto, aš įgi nori. O man buvo į 12, į 16, į 15. Davai taisyk tą pušką! Ai, visks čia? Vo, ko prausis perėjau netik iš čia. Čia taip greito visks. Night fight. Ai, dabar čia su kuja čia atsirakys daužytis, ane? Jau čia sartikiausiais. O, hell na. Nu čia... Visiam ko prauskiu. Niek nematau, vesi mūn pol. Vislep, visi slow. O, puniau, per subinę. What the fuck, kodėl šildo turi? Čia nebūna šildo. Problem, biš mėl susileidau. Ai... Ai, vis kšė, tipo? Jo. Tas vėl vėl. Dabar čia su harpūnais. O, shit. Nu, ko prasku, tai reikia ir mane nežinau. Jau įtrauk mūn. Kam žiaurė, jau įtrauk mūn. Davai, ar klip pats tukis. Dėl kontentų. A, čia vins aš likau. Nežinau. Iš viskas laimėjau. Šitas raundas gan geras, sekas iš tikrųjų. Odd or even? Gerai, aš eidu paskui kopką. A tai odd lygins even? Ne. Sako, kad tau head gerai nuspėja. Nenoriu gatė, bet tas superherojus biškiai du doks. Tas jis skirtinis šia vieno veito. A. Aš ekstra sense, šis. A ta, bus tas pats. Palemon gamba bus tas pats. Genus turi? Jo, atspėjau. Aš ekstra sense, aš to sakiau. Game 5, o čia to game'o labai daug. Kas čia? Kas čia? Kas čia? Vesel, kas čia? Superherojo, varai. A, čia tipo tas parent, tipo. A, tai dabar čia reikia eiti, ne? Superherojom, šau pirmas. Fuck it, dude. Kirtau. Fuck. Kas čia da lavuns? Taip gražiai supakuts. Gerai, paspektėkim, palieskim tą lavuną. Opa, ne, bir manis. Nuvarygi, nuvarygi. Ai, tu to... Varyk teisė, varyk teisė. Va, bus to muistosi. Aš ten bandėjau. Pažiūrėk, ir paskatys, kuo tas ponis parašė. Ponis laimingas, nes ponis per vis game normaliai pavalgė.
What the fuck? Nu tai ką laimings. Ką žinot, čia ir tas ponis iš streamo, kur buvo. Kur variau skut gėjimus. Be ponios neįdomu bus varytus gėjimus. Ponis pakel nutika kažkaip. Gerai pradeda sekti. Gerai, palaukiam truputuką, ko atsidarys tas durys. Opa, durys atsidaro. Muliukas lėkė. Gerai, dabar eini, palauk. Dabar... Gerai, dabar reikia eiti... Ai, dabar čia pasilip, ne. Ne, reikia lipti čia dabar. Tada čia eini. Bėgi, bėgi laiptas. Tada šuoki. Čia. Dabar nežinau, dabar šuoki čia. Dabar šuoki čia. Fuh, jeigu ko neperšuks. Gerai, vara, vara čia. Tada ant šito bumbolo. Taip, taip. Taip. Tada taip. Va, viskas. Lengva kaip du kartų. Opa, biš prisiminsiu detraną, paparkūrinsiu. Ui. Kiek čia tų makufalų daug, god damn. Nu, paikali. Brema, tiek ilgai ėjo tas. Čia žiūriu, pusė tu čia jau net reakcijos neturi. O, čia buvo labai gera reakcija mano. Dabar vėl tai jau bus. O, sakiau. Skulptūrbai pasitrauk iš vaizdų, blembo. Bėgo, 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 bėgo. Eik tu savo, tik spėjau, tik užsidegė red lights, tik įperėjau iš kartų. Labai gerai, labai gerai. Blemba, jeigu aš laimėčiau, šitą būtų labai gerai. Game 2 begins in 10 seconds. Gerai, gerai, palauksiu. Ale, koks originalus nickname'as Papito. Davai, davai, davai. Taisyk, taisyk tą pušką. Opa. Opa. Opa, viens. Opa, du. Opa, trys. Opa, keturi. Opa, penki. Night fight, tada ba čia daužysėmės su koječias. Aš tai jau, aš bus pasyvus, aš pasišalins, aš nesirausiu ant nieko. Bandysiu išgyventi. Gerai, kad man skins ir plemba juos, man nesunku pastebėti. Gerai, kad aš susidėjau tokią skiną. O, sveik, žiniau. Opa. Use your harpoon to knock your opponents off. Ok, aišku. Blemba, įtraukia mane, fuck. Blemba, trumas gauna malkų, man atrodo. Jo, gavo malkų. Ai, jezau, jezau, nukūti taip žiaurų. Paspektėtikį manuelį, padarykime education commentary, kaip kad dariau. Man rats ką bus, o, jo. Ai, blemba. Dabar manau, kad bus... irgi odė. Vaik tu savo. Būčiau aš iškirtęs jaučiau. Dabar pūs irgi od. Aš toks bus vieningis numanis. Vis laik dėsiu od. A kodėlgi ne. Dabar bus even jaučiu. Fucking hell. Dabar bus irgi od. Kas čia su to even vis laik aš nesuprantu. Negal būti. Tas taip artings blembu. Tas su kamuoliu bandi tikrintų stiklus nepaeis, taip žinok. Tu taip neprasmurfinsi. Maruotis, kad geriau reikia šaukti į dešimt pojus, man atrodo. Nu davai, jau šaukit, jūs nebelaukit jau. Imkite sveiksmų. Ai, tu kai jūs neįdomus esat. Aš tu būčiau pats permšaukis. Iš kort, net nebūčiau laukis. Tai va, labai ačiū visiems, kas galbūt peržiūrėt šitą video, galbūt neperžiūrėt, nežinau. Ir susitiksime kitame video.